Bičiuliai, ar pamenat, kaip prieš maždaug 10-15, o gal net 20 metų atrodė Peugeot automobiliai? Jeigu ne, priminsiu, jie buvo pilni elektronikos problemų, barškantis ir, na, daugumai pirkėjų tiesiog nepatrauklus. Bėgant metams viskas apsivertė aukštyn kojom, o šiuo metu didžiausias Peugeot parduodamas SUV jau atrodo štai taip. Nu, tas didžiausias išbandomas SUV vadinasi 5008. Šiandien išbandom 2018 metais pagamintą modelį, kuris po kapotu slepia 1,5 litro darbinio tūrio dizelinį varikliuką su 131 arklio gale, turi automatinę greičių dėžę, priekinius varomus ratus ir į aplinką išmetamos CO2 yra lygus 144 gramam vienam kilometrui, vadinasi, tokį registruojant, jau bus taikomas taršos mokestis. Tai yra antroji 5008 karta, pirmoji pasirodė dar 2009 metais, kardinaliai kitokia ir visiškai atrodė kitaip negu šis automobilis ir atvirai pasakius bent jau man nebuvo toks patrauklus. Tai pirmoji karta buvo gaminama nuo 2009 iki 2016 metų, o 2017 jau atsirado štai šis modelis, kurį matote šalia manęs. Tiesa, kiek vėliau dar atsirado ir šio modelio faceliftas. Kalbant apie variklius, tai tokį antros kartos neatnaujintą 5008 būtų galima rasti su 5 skirtingais varikliais, iš jų 2 benzininiai, tai 1,2 bei 1,6, galėti tinkamai bus 131 arba 165 arklio galios. Dizeliniai 3, 1,5 litro, 1,6 ir 2 litrų, o galia sviruoja nuo 100 iki net 180 arklio galių. Autoplius.lt portale šiuo metu yra tikrai nemažai tokių automobilių skelbimų, o aišku, šiuo metu dominuoja būtent dizelinius variklius turintis modeliai. Iš viso kėbulo, bent jau man asmeniškai priekis, tai turbūt, na, ko gero nuobodžiausiai atrodanti automobilio dalis ir atnaujintas modelis atrodo jau kur kas agresyviau. Kaip ten bebūtų, šį kartą turim full LED žibintus ir jeigu komplektacija yra full LED, bet mes dar turėsim ir nemirksinti, o bėgančią posūkį juostą, kas yra labai gražu. Toliau, turim chromo prisotintas priekinės groteles, rūko žibintų šonuose ir žinoma SUV tipo priekinį bamperį. Žiūrint iš šono, automobilio ilgis 4,64 m, nuo žemės jis pakilęs 19,1 cm. Nėra ypatingai daug, bet tikrai yra nemažai, neblogas aukštis. Toliau iš detalių turim arko apsaugas, turim chromo apdailas virš, po langais ir netgi štai čia pačioje, tamsintus langus, stogo bagažinės laikiklius, o viena geriausių vietų yra štai čia. Jeigu pastebėsit, duris nenueina tiesiai, jos užsilenkia žemyn, o tai reiškia, kad jos uždengia ir slengsti, vadinasi, kai lipam į vidų, jeigu su kelnėm paliesim slengsti, jų neišsipurvinsim. Tiesa, tokių durų pagrindinis minusas yra tas, kad čia dažnai kaupiasi purvas, na, arba žiemą sniegas, todėl plaunant automobilį reikia nepamiršti išvalyti ir štai šios vietos. O naujo tipo galinės dalies dizainas pasirodęs pasauliui būtent su šio modeliu, tikiu, kad sužavėjo ne vien mane, bet ir daug aplinkinių žmonių. Iš žavingiausių detalių tai tikrai nemažas spoileris, gražus LED žibintai ir juo sujunginti tamsi juostą viduryje. Visi naujos kartos Peugeot turi tiesiog, na, unikalų interjerą ir turbūt nežinau nei vieno automobilio, kokį esu bandęs, kuris turėtų bent jau kažką panašaus. Aišku, skonio reikalas, bet man jis labai patinka, bet kokiu atveju turim pasižiūrėti į medžiagų kokybę, kurios kol kas labai minkštas. Nu, čia aišku kietoka, čia viskas malonu, minkšta. Einant žemyn, aišku, truputėlį kietėja, bet situacija labai gera, o surinkimas irgi geras. Kalbant apie sėdynę, šį kartą turim odinės, jos galėtų būti ir kombinuotos oda su štai tokia treninginė apdaila. Iš esmės, jos man labai patinka, pakankamai minkštos, prilaiko iš šonų, patogią poziciją radau labai greitai, kadangi automobilis didelis turi daug vietos ir rankoms, ir aišku, akivaizdu, kad čia gali sėdėti ir labai mažas, ir ypač didelis žmogus, nes šiuo metu beveik pasiekiu pedalus. O viena geriausių vietų bent jau man yra tai, kaip atskirta vairuotojo ir keleivio sėdynės štai šio, na, tokiu perskirimu. Ir viskas yra lyg truputėlį pasukta į vairuotą. Jaučiuosi kaip piloto kabinoj ir pasakysiu, jausmas geras. Multimedija, na, sakykim taip, nuo pirmos kartos pasikeitusi kardinaliai ir lyginant su pirma karta, tai absoliučiai tik tai į gerą.
Grafika, na, tokia, sakykime, vidutinė, iš esmės nebloga, veikimo greitis gal kiek ir lėtokas, tačiau čia yra visos reikalingos funkcijos, nuo telefono prijungimo, navigacija, nustatymai. Beje, tą navigaciją galima perskelti ir į vairuotojo ekraną ir tada čia matyti, kada vairuojant, tai bus iš tikrųjų patogiau. Viena geriausių multimedijos vietų yra tai, kad čia yra visi greitieji mygtukai, kurie jūs perkels į vieną ar kitą meniu, tai nereiks per čelandžio, tiesiog paspausit navigacijos mygtuką ir galėsit naudotis navigaciją. O Apple CarPlay ir Android Auto yra jau standartiniai komplektacijai, tik tai dėja veikia tik su laidu. O kad jau čia esam, tai kaip visuomet dar pažiūrėkime ir vaizdą per galinę vaizdo kamerą, tai vaizdas nėra ypatingai ryškus, aišku, sukiojant vairą mum truputėlį sukiojasi į linijos ir piešia mūsų trajektoriją, tas yra gerai. Ir aišku, parkavimui jis dar labai padeda tiek priekyje, tiek gale esantis parkavimo jutikliai. Klimato kontrolės valdymo, aišku, įprastoje vietoje jau nebėra, jis yra viename iš multimedijos meniu. Čia turim paspausti vieną iš pagrindinių mano minėtų mygtukų ir jis esame perkeliami į klimato kontrolės meniu. Iš esmės, valdymas nėra labai sudėtingas ir nežinau, ar girdit, kiekvieną kartą paspaudus vieną iš mygtukų yra toks bliung, bliung, bliung. Tai padeda, sakykim, vairuojant, paspaudus vieną ar kitą funkciją, įsitikinti, kad tas mygtukas buvo paspaustas ir tada tiesiog nereikės akių nusukti nuo kelio. Vairuotojo ekranas taip pat skaitmeninis, 12 colių įstrižainės, grafika tikrai gera, nustatymų yra nemažai ir įvairiausios informacijos. Čia, kaip minėjau, galima persikelti navigacijos rodmenis, taip pat tiek multimedijos, tiek vairuotojo ekranas keičia spalvas. Gaila, kad spalvos tik dvi, šiuo atveju mėlyna ir ruda, bet valdymas paprastas, ekranas ryškus, vizualizacijų daug, tai žodžiu, šiaip esu juo tikrai patenkintas. Vairas, kaip ir salonas, na, kitoks ir neįprastas ir apie jį yra, sakykim taip, kontroversiškų nuomonių. Jeigu pastebėsit, vairus yra nukirstų viršum ir nukirsta apačia. Kodėl kirsta apačia? Viskas aišku tam, kad būtų daugiau vietos mano pėdo. Kodėl nukirstas viršus? Kaip sako patys Peugeot, viršus vairo yra nupjautas tam, kad nesvarbu, kokio dydžio vairuotojas atsisės ir nesvarbu, kaip susireguliuos savo patogią sėdėjimo poziciją, spidometrą visuomet galėtų matyti žiūrėdamas virš vairo. Man šita formulė veikia, tačiau pažįstu žmonių, kuriems šita formulė neveikia, tai vėlgi žiūrint, reikėtų žiūrėti visiškai asmeniškai pagal save. O dabar kaip visuomet dėtuvės. Tai durys dėtuvės man labai patinka, jos didelės, yra atskira vieta įsikišti butelį ir atskira vieta pasidėti savo kasdien vežiojamiem daiktam. Toliau vieną dėtuvėlę čia turim, kaip tik puikiai telpa mano telefonas, čia yra ir bevėlio įkrovimo funkcija. Maža dėtuvėlė štai čia, du sąžiningo dydžio puodelių laikikliai. Porankis, kuris dar yra ir šaldomas ir jame netgi įsistato toks stalčiukas, sudėtingai įsistato stalčiukas, kuriame galės laikyti savo mažiukus daikčiukus. Ir aišku, turim vieną sąžiningo dydžio dėtuvę štai čia. Pakankamai gili, pakankamai plati, bet ne pati didžiausia. O štai čia, šioje vietoje, dar yra įmontuotas ir originalus Peugeot kvapukas. Gale kaip visuomet sėdžiu už paties savęs taip kaip vairuoju. Tai pradėkim nuo vietos kiekio. Pėdom, sočiai, transmisijos tunelio nėra, nes toks automobilis nebūna keturių varomų ratų, tai čia vaikščiot pirmyn atgal bus labai patogu. Keliam vietos, na, sakykim taip, sąžiningai, bet ne per daug, suglaudus jie truputėlį liečiasi prie sėdynės, bet sėdint patogiau, viskas yra tvarkoj. Bet mano galva ištiesus nugarą, aš negaliu išties nugaras, jį iš karto remiasi į lubas, jeigu ištiesčiau nugarą, turėčiau sulenkti galvą į šoną. Ir aišku, vietos trūkumas atsiranda dėl panoramio stoglangio, bet automobiliuose be panoraminio stoglangio vietos truputėlį daugiau, bet manau, kad nėra pakankamai. Toliau, turim po atlenkiamą tokį staliuką, kuris padės maloniai užkandžiauti arba naudotis kompiuteriu. Turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės 12 voltų jungti, atskirą klimato kontrolės valdymą, tiksliau putimo intensyvumą, ne pačios kontrolės. Turim atsidarantį langą iki, na, beveik apačios. Turim pritemdančią užuolaidėlę, sėdynės gali pasislinkti pirmin arba atgal priklausomai nuo to, kiek jums reikia vietos, lygiai taip pat gali atsilenkti ir atlošas. Jeigu norės pasidėti vežiojamus kasdien daiktus, tą galite padaryti čia arba štai čia. Čia aišku yra rečiau sutinkamas daiktas automobiliuose, tačiau labai praktiškas ir labai naudingas, o porankio nėra, bet jeigu važiuoja dviese, galite atsilenkti sėdynę ir jį tarnaus kaip papildomas staliukas. O jeigu pakeliui pradės išsikrauti jūsų kompiuteris, va čia dar turim ir 220 voltų rozetę. Dabar išbandykim galinę eilę. Atsitraukia sėdynė pakankamai paprastai, vienos rankinėlės patraukimu. Taip, dabar prisitrauksiu ir pamatysit,
kokia situacija pėdom. Tai jeigu žiūrėtume į šitą vietą, kur sėdynė visiškai atsilinkta, tai pėdą galima laikyti tik šonu. Sėdynės, kurios šiek tiek pritrauktos į priekį, na, truputėlį padaro vietos pėdom, plus pėda šiek tiek palenda pas sėdynę, tai tas padaro sėdėjimą lengvesniu. Toliau, vietos galvai, kas keiščiausia, daugiau negu sėdint per vidurį. Iš dėtuvių turim po tokią keistą dėtuvėlę kiekvienoj pusėj, tada vieną padelį laikiklį dešiniai pusėj, vieną, nežinau, kam skirta tokio gylio dėtuvėlę, ir vieną 12 voltų jungti kitoj pusėj. Kaip ir viskas. Bagžinės talpas nulenkta paskutinė sėdynių eilė 780 litrų. Jeigu automobilis būtų 5 vietis, talpa būtų 952 litrai. Wow. Bet netgi 7 vietis su talpa automobilis laimi prieš konkurentus, nes pavyzdžiui, Škoda Kodiaq bagažinės talpa 720 litrų, Tarako 760. Čia aišku yra ir koja atidaroma funkcija, tik aš labai ilgai nesugebėjau pataikyti. Pradėkime nuo to, kaip lankstosi sėdynės. Tai visų pirma, jos labai labai lengvai užsilenkia, vos patraukus vieną rankenėlę. Antras dalykas, jos labai lengvai išsiema. Patraukiam geltoną rankenėlę, išimam sėdynę, o į tokia lengva, kad galima laikyti su viena ranka, apie 10-11 kg. Toliau užsidenkim dugną. Štai taip, talpa bus 780 litrų. Turim tvirtinimų sunkiam kroviniui. Turim, kaip minėjau, keletą dėtuvių, turim papildomą dėtuvėlę čia, aišku, dugnas nėra dvigubas, bet galim nusilenkti dar ir priekinės sėdynės. Tokiu atveju situacija tampa apskritai tiesiog puiki, o dugnas tampa visiškai lygus, tai kažką pasitiesus galima būtų patogiai ir pasnausti, ir, nežinau, dar daug įdomių dalykų nuveikti. O super dėdės įvardino štai tokias pagrindinės šio automobilio problemas. Dizeliniuose modeliuose gali užsikimšti kietųjų dalelių DPF filtras. Pasitaiko problemų su galinio vaizdo kamera. O kai kurie tokių naujų automobilių pirkėjai į garantinį aptarnavimą grįžo dėl problemų su priekabos prikabinimo įtaisu. Kas liečia automobilio valdymą, tai nepaisant to, kad 5008 yra didelis iš tikrųjų automobilis, man atrodo, kad jis valdosi pakankamai tiksliai ir važiuoti su jo galiu užtikrintai, tiek galiu šiek tiek greičiau važiuoti posūkį ir, na, nejausi kažkokios tai baimės nuslysti. O įjungų sport važiavimo režimą automobilis netgi pastebimai pasikeičia. Šiek tiek su jautriai akceleratoriaus pedalas, o greičių dėžė truputėlį vėliau permeta pavaras. Komforto lygio labai ypatingai girt negaliu, bet tikrai negaliu ir peikt, nes situacija yra, sakykim, taip nebloga, nes kelio nelygumai, duobės ar kažkokie, tai nežinau, dar kiti dalykai, kurie galėtų jaustis, tai iš esmės nesijaučia, važiuoklės darbas yra geras, didieji gulintis policininkai yra tiesiog persklendžiami, o aišku, jau mažieji tie kalneliai ir aštrus tikrai gali suduoti neblogą smūgį kėbului, ypatingai, jeigu nepasirenkat greičio, arba jeigu, pavyzdžiui, kaip mes dabar, važiuojat su 19 solių ratlankiais. Pavarų dėžėje 8 bėgių, automatinė, pavaras jungia pakankamai švelniai, tai skuosti šitoj vietoj negaliu, bet aišku, yra ta pati problema, kaip ir su didelė dalim naujų automobilių su automatiniam greičių dėžėm, tai yra atsilikimas starto momentu. Bet šito dalyko jau net peikti nebenoriu, nes akivaizdu, kad tiesiog reikia prie jo pratintis. Ypač, jeigu dėžė yra kombinuota su dizeliniu varikliu. Kalbant apie sąnaudas, tai pradėkim nuo benzinų. Jeigu, pavyzdžiui, išsirinksit 1,2 litro darbinio tūrio benzinuką, tai mieste turėsit apie 7,5-8,5 litrų sąnaudas. Kas iš esmės kaip ir nėra mažos sąnaudos, bet turint omeny automobilio svorį ir dydį ir tai, kiek jį galima pakrauti, viskas lyg ir yra tvarkoje. O jeigu nori taupesnio modelio, aišku, tokiu atveju reikia rinktis 1,5 litro darbinio tūrio dizeliuką, tokį, kokį išbandom šiandien, ir tada jau sąnaudos priklausomai nuo jūsų važiavimo stiliaus ir greičio bus nuo 5,5 iki 6,5 litrų. Kas liečia matomumą, tai priekį absoliučiai negaliu kabinėtis, veidrodėliai dideli, vaizdas už nugaros per šonus matosi gerai, priekinis stiklas didelis, multimedija išsikišusi, tačiau stiklui ji netrukdo nei trupučio, statramščiai nėra stori, tai čia viskas gerai. Gale savo ruoštų stiklas labai toli ir matosi viso stiklo rėmas, tai norėtųsi matyti iš tikrųjų daugiau, plus labai stori šoniniai statramščiai, tai jie kartais gali sukurti nematomumo zoną, bet kokiu atveju galinė kamera, jeigu ją turit, arba standartiniai komplektacijai einantis galiniai paratronikai, tikrai bus į naudą. Na, o garso izoliacija mieste, sakykim, taip yra gera,
užmesti patenkinama, nes pavyzdžiui, pakėlus greitį iki 120 ar tai 130 km per valandą, ypatingai su dizeliniais varikliais girdėsit apsukas, girdėsit vėjo šnipštimą ir aišku padangas, jeigu jos bus pigios. Ar verta pirkti antros kartos 5008? Na, alternatyvių 7 vietų SUV tikrai yra. Pavyzdžiui, Volkswagen Tiguan Allspace, Seat Arako, Škoda Kodiaq. Bet ar yra stilingiau atrodančių ir su stilingesniais salonais? Čia jau klausimas. Vieną iš alternatyvų pamatysit paspaudę ant nuorodos, kurią matote ekrane. O šiaip, bičiuliai, gerų pasirinkimų, saulėtų dienų ir pasimatom po savaitės.